labryt iš garažo į vėl, nu. Jums jau ne vakar, bet man vakar buvo. Ta diena, kai dėjau galinį ratą. Tai šiandien atsikėliau, laukia šalta, minus 3. Laukia plus 2 tik tais, garažė plus 2 tik tais. Tai galvoju, reikia išimti priekinį ratą. Sonu, manau, čia nebus tiek daug žaidimų. Porą plasmasio atsimt, ta. Šimt nuves palik, ką permontuotų ir, nu, ką būtų priekis baigti daug maž. Brr, šaltai, eina savo. Nu, toj sušilsim. Biški pasižiūrėjau YouTube'ai, ką daryti, tai neturėtų būti baisiai daug peklos. Taip. Tas kraunas ant pakrovėjo, visą laiką pasipajungęs. Taks. O tos plasmasės, anai yra ant šponkių. Kaip ir turėtų būti. O ant vieno šponkelės yra kelių, čia yra 8. 8 rakčiuks. Tada nusijam stabdžius šlangelės, man atrodo, kaip laikiklis ir plius nusijom šitą visą apdailą, kuris lėpia stabdžių diską. Ar ana reikalinga, nežinau, bet atrodo gražiai. Paslėp visus užkulisius. Op. O, kaip čia neblogai. Tai ir padedam prie šoninės tokios masės. Nupaliai viską. Taip tas ir, man atrodo. Aha, čia dar 20 ar 8. O. Vienu žodžiu. Aš žinot, kiek kainuoja tie chromuoti šitais plastiko gabalai. Apie 150 eurų, 2 vienetai, įsivaizduojat. 2 vienetai. Gali pirkti nechromuotus, plastikinius, kainuoja 50 eurų, tokias va kainas. Toks jausmas tą mocą, išardytum mandalių, paleistum, užsidirbtum pinigą švaraus. Nes daliu pirkti kaip nier, bet jau švedijai pavyzdžiui sunkiai, bet radau vieną svetainę. Kam aktualu, gal kada nors bus goldwing.nl. Tai tokia vat olandų svetainė, kaip suprantu. Ir ten tikrai ir visokių pagražinimų originalių dėvėtų detalių. Plembački neturi galvutės. Kažkur esu pražaidęs. O, aha, čia netgi toks. Na, a imsi jas tu šiandien, a nesiimsi. Toks jausmas, kad atsisuka. O, atsisuka. Na, aha, o, matai koks. 75 eurų vertės. Čia biškiau paskylės. Varštelius dedam atgal. Ką nepasimestu. Kaladėlių dar turim. Tai nieko aš nekeisiu šį sezoną, tai tikrai. Aha, čia mes turim tą laikiklį ašies. Ratą su pakėlės į viršų. Kas čia toksai pasimėtas. O gerą padangį ir 137.18. 18-inis rats, įsivaizduoji. 18-inis rats. 103, 7, 18. Galvojot, kodė keitų. Nes medinė, ana ir 17 metų
Mesos da kaip ir, bet nuona jau netruodo labai, labai patikima. Nardžiau kitą pusę, bet nelabai nor... O, čia atsisuka. O, atsisuka gerai. Nelabai norėjo atsisukti iš tikrųjų. Tas vien svarstis netgi toksai ant ribos. Kaip čia? Nenori suktis. O tak. Nenori suktis čia. Ai, nesam. Su to sukas. Jaučias, kaip noriu prašuokti. Bandykim su tuo. Na čia, jeigu čia. Na. Na savo. Nori želėti svarštai. Ir nenori suktis visiškai. Blecha, blecha, su tokiais tais įrankiais čia dabar bus reikalų. Nenori suktis. Toj pusėje gražiausiai atsisuko. A čia nenori atsisukti. Toj pusėje viskas laisvė. A ten toj pusėje kažkoks beprotis bus užtratinęs. Nežinau. Nežinau. Tie du varžtai nenori suktis. Su visko atsargiai pabandžiau pasukti, ką turiu. Bus kažkas gerai užtratinės, ką čia dabar daryti. Kaip čia dabar atsukti. Nu, pagalvokim. Kaip čia geriau padaryti dabar. Jau buvau biškelį triestelės. Bet radau da tokią galvutę prie proto 12. Da pučiau, pučiau VD. Biš palaukiau. Atsilaisvina, eina savo, jau buvo vitrėdės, jau iškart buvo mintis, kaip jausiu, kaip išsuksiu, kaip čia, ką čia reiks daryti, jau buvo biški trėdės, bet aišku, dabar nėra gerai, nes aš tos varščiukus, oho, ko čia ilgi, jėzau. Bet nei papuvės nieką. Koks varžtis. Nemažas. Pirmas tik tokį matau. Dažniausiai mažiukai būna. O čia 4 laiko netgi. Tai man lauk tos varžtus. Bet viskai tas pusės, kur reikia dėti. Tas to van to. Čia da bus biškelė įdomybių. Nes spidometro tas to ultrosis vien žodžiai. Bet tuoj tos nuimam. Tad nežinau, jaučiu suportus reiks pasileisti. Taip. Aha. Šešiakontrek. Rats kaip jau paleist jau. Dabar pabandom dar. Nežinau, čia reik nusimt to suporto, nereik. Gal ratui išimant ir išsimtų.
Bet paskui... Bet paskui, kai reiks įdėti, tai nelabai mano įsidėjęs. Aha. Tai kaip čia? Reik. Pabandyti. Papūsti. Biški. Vada kešim. Matai, cenai imta viskas buvo. Kad čia taip. Nenoriai viskas. Ai, nuso. Ne pirmin, ne atgal. O mes gal... Nežinau, čia bandyti išimt, a čia bandyti su paliktai. Nusijom pasirodo. Pasirodo. Aha. Oho. Kokia čia technika. Matai. Čia tau ne... Ne šuns papai. Pasėmiau oldschoolinį variantą. Dedi taip raktą. Dedi taip. Prailginiams gaunasi. Palauk, katra čia pusė. Taip turėtų būti. Svarbu gerai įkišti, kad neprasisuktume. O. Man tik čiuliniai užveršta atrodo kaip... Bet yra ardyta, bet matas. Taip atrodo. Taip įdomus, nematęs tokių. Daug nesu matęs, bet tokių stabdžių irgi nematęs. Įdomiau. Čia nėnė ABS, aš žinokit nieką. Čia įsens variants. Tak, ten buvo 27 galvutė. Čia turėtų būti 22 palėjusku. Kadangi tačiau 22 pas mane nužysta. Pasimam seną gerą kryžminį raktą. Op. Nes čia ir tik veržlė. Veržlė. Įdabą pagal viską. Op. Čia ir tik veržlė. Propkė tokio kaip tepo užpiliumą atrodo. Čia ir tik veržlė. O aš jas turi išsispausti. Palei viskų. O kaip panu išspausti? Pabandysim su tau. Neis. Su tau irgi. Nelabai nori eiti. Tep. Kažką surasim. Su kažkuo iškalsim. Nu, pabandykim pažiūrėti. Kaip tas įsidės. Nu, ar ein? Ein. Pabandyti iš kitos pusės. Čia yra. Tokia skilutė. Čia yra tokia skilutė. Atviorkai tipo visiems tiem
reikalam. Bet... O, broli, čia dar reik pavaryti. Va, dabiški. O, taip. Taip, aš jis čia. Mums reik švaraus popieriaus. Taip. Ir aš jį mes gražiai pasidėsim. Palei viską. Rats. Į palaic jau. Jau su nuo tokį nepavažiuosi. Tik dabar reik kas anu laiką dar aišku ant stabdžio. Hop. Čia jau spidometras. Spidometras gražiai padedama. Aš nežinau, ar ant sveik. Dar nežinau. O kairiai pusėje stovi irgi štais špulkė kažkokia. Mes pasidedam. Aha. Muzika. Kas dar iškrita? Ai, čia iškrita. Stabdžių varžtis. Man dabar reikia kažkaip prikelti. Nes kliūnį. Kliūnį. Šiada krent. Metalukai visokie. Nepažįstami numeriai. Ragelio nekelsiu. Lembačkė. Dar įkelt, bet aš bijau be kelt, ką man ant stiekti silaikyti čia. Viskas. Daugiau negaliu kelti. Dabar stovu realiai. Blemba. Nežinau, kaip dabar išim gražiai. Nes kaip ir uodė stovu. Matot, švietuoju viskas. O pas man tas donkrat stoks tie šūts. Aha. Blemba. Reikia man pasidėti biškį. Ankojėlės. Reik da. Blem, super, tai neatsukla iki galo. Kaip čia? Kažkas į. Matos, nesimatmin. Čia da į vien svaržtis. Ok, tu žiūrėti. Palauk. Ai, ne, gerai, stovim. Antrodo, man abiejų suportų nereiks imti. Užteks vieną va išimti. Ir turėtų eiti. Mhm.
Nu dabar. Dabar pagal viskų. Ai, blemba. Kaip sakant, apšikai ranką, apšikai delną, ne? Atsuksiu, nuimsiu grinai abudu suportus, nes kitaip. Kodėl taip padaryti, ką laiko? Kodėl nepadaro, ką paprasčiau? Atsukai kelis varžtus, nuimai. Tas plasmas nuimtas, aš suprantu, nu ten pagražinimai. Bet... Oho! Čia netgi taip! Oi, nu savo, nu taip aš nematęs. Suporto riems ant priekinio rato atskirs. Tas riems sugumikė čia. Oi, broli. Kaip mes kaladžių turim. Balemba. Taip. Ant ribos iš tikrųjų. Kaladžių. Bet... Balemba ant ribos. Uff. Pažiūrėsim. Dabar, kai žinau, kaip čia prieitai, ratą pakeisti daugiau reikalų. Kaladėlės. O. Va taip ant visas. Stuk. Kaladėlės nėra jau labai gerai. Pasižiūrėsim. Pasižiūrėsim. Nu žodžiu. Ratai ir... Varom, ką pakeistum jau. Išmėguojau, kad kaip keistai skambėtų. Bet... man dienas bėgims video tęsės. O, jums šis. Nu, įsėmiau tada tą ratą, įsėmėm tiksliau. Ir užtrukau. Užtruko su juo permontavimu dieną. Tai vakar kaip ir galėjau ateiti susidėti, bet, žinot, mes visi kartais tingam, plus šalta į nemaloniai tam garaže, tai toks. Kits dalyks, nieks man niekur baisiai nedeg, nes, nu kur, kur čia nupulsi? Kad jau galėtum lėgti savaitgalį arba rytoj, tai čia staigiai viską, pam, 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 susitvarkytum, jau bandytum lėgti, tada baku. Pasižiūri tos orus, da. Kiek prognozė rodo porą savaičiai prieki, tiek porą savaičiai da nieko gero. Tai va, ratukš čia. Bandyki maną įdėti. Tada da užvakar, kada čia išėmiau tą ratą, pastačiau ant tų. Tai ir gerai, nes dabar realiai priekinę šakę ant tų įstau. Dabar biš prisikelsiu. Nu, pirmą pasiruošiu. Pasiruošiu ašį, viską, tada prisikelsiu, užsimausiu ašį ir viskas. Kaladėlių dar... Čia matos, nesimato. Dar, blembački. Dar, nu, iš čia gal matys. O, nelabai matys. Nu, dar ir, vien žodžiu, tų kaladėlių, tai... Neskubo šonu keist, nes... Jeigu nuskainuotų po kokį 10-15 eurų, tai kūčia. Pasikeitė į ramį galvą, kad daugiau nelys, bet dabar pasižiūrėjau. Prieki du suportai, tai du komplektukai kaladėlių. 85 eurai. Blem, galvoju, da,
Da, patrinsiu tas pačias, da, danijo tokias prastas, pasižiūrėsi, nes nuo 85 eurų, nu, nepigiai. Gal, nes susintimus su vis kovos ne 1000 kronų, priekinės kalaidas. Tai. Ah, pažiūrėsim. Bandom tada viską teptis ir... Ir. Nu. Ant ašies. Uždėsiu irgi biškelį. Tepaliuko. Ant galinės per daug uždėjau, kas iš to ištryško. Tada va taip, čiuk. Gražiai. Tep. O Jezu. Reik bandyti atsargiai prikelti biškį. Nes tau grinai ant... Grinai pasidėję buvo. Ištraukti, dabar sunkiausia vieta bus pakišti. Nes trukdo sparnas. Bet sparną išimti dėti vėl. Bereikalings laiko gaišims. Palauk. Man reikia... Pasidėti. Praeisyk, žinokit, išsimiau tą ratą. Grįžau namo. Tiek sušalęs. Kad aš nenorėjau niekur beiti, nieką bedaryti. Čia. Taip. Dabar bus linksmoji dalis. Įdėjams ratą. A? Padanga gerai. Uždėta. Št, palauku. Nu kur kryptis? Aha. Taip. Kryptis taip gerai. Nu va. Į dabar nu reik įkišti. Lembački. Mocas. Aha. Stovom kojelis, bet... Ne. Dar reik bandyt biš prikelti. Biš per mažai. Bet daugiau kaip ir pavojinga jau kelti lembačkę. Ant ribos. Daugiau negaliu kelti. Nes kitaip ant gulės ant šono toj tada. Šanu pasukčiau. A būtų koks skirtumas, ar ne? Nelabai. Čia ir, dabar, čia bus tas, biškia, košytas. Nors narglys iškart bėga, nes jį šolta.
Spidometras. Spidometras. Įdaba. Pagal viskų. Bišk prikėlus. Lemba čia gal biški nuleidus. Biški, biški. Biški, kiški. O. Dabar jau biški stabiliau stovau, tai... Dabar jau tiksliau stovau ant galinių kojų, tai jau dzin. Nes prieš tai... Lembački dar gali nuleisti. Ką man čia kilnuojate? Tas biški šoka. Na, kuo tu čia blūdį? Biški prikelti. Taip ir bus. Niek čia bandysim, nes čia atitaikyt kažkų pilnai, sunkiai bus. O. O. Čia gerai. Biški nuleisti, nes to ant kratų linguojas visas. Taip. Aha. Biški patepam viską. Nu, gražuolį, kur tu įkritai, a tu rimtai, a da taip įmanoma įkristi. Į ratą. Nu, ak tu pėsti. Nu va, kaip dabar. Ir ratlankyk, įkrito. Darbas tęsiasi toliau. 5 minutės užtruku, kol išimiau varžtą iš ratlankį. Da taip nebuvo. Da taip nebuvo. Aišku, visas psišūdina. Galvau, kad net šia vidur, šia vidui tas va, kurį ir blizg. Ten toks tuščiai ir taip. Ir va formos oin viskas. Geras. Nu, daugiau aš tavęs jau neįmėsiu. Gali būti ramus. Taip. Aha. 22 čia buvo, ne? Tai va, kaladėlės, kaip jūs sakiau, nieko nedarysiu, bet
nusprendžiau, kol subinę pakeltą, nes galinės kaladėlės ten iš vis postorės, tai nusprendžiau, kol subinę pakeltą, užsisakiau tuo kardano tepaliuko, 7590 hipoid tepals GL5 ten. Mašininis į dėžės pilas GL4, o tas hipoid, kiek skaičiau ir toks rekomenduojams, ant vienu žodžiu ir prie didelio apkrovo, aukštų temperatūrų, vienu žodžiu spaudimo ir taip toliau. Nu, vienu žodžiu motociklų rekomenduojams toks. Tai išsakiau tokią, tas tepaliuks nebrangus. Ir nu, ten realiai užteks, nu, ilgam. Rekomenduoju keist, kas Honda, kas 24 000 mylių, man atrodo, kažkas tokio, bet kiek skaičiau komentarus, jeigu per sezoną nuvažinėjai viską, su tepalo ten daug nėra, tai praktiškai daug kas sezoniuką pakeit, nes ten, kiek žiūrėjau, ten apie 200 gramų to tepalo tiesipiltai. Tai. 200 gramų tepalo, aišku, nusipirksi, litras yra, bet to litro užtenk nemažai. Tai va, rats uždėts, tai dabar galvoju, biškelį sutepsiu su solidol to stumokliukus ir sumėsiu stabdžius. Sumėsiu stabdžius, ta. Surinksiu pilnai priekį. Surinksiu aš pilnai tą priekį ir bus rami galva. Mhm. Paskutinį varžtą reik persukti, nes surinkau aną pusę, surinkau iki galo, kalpaukus uždėjau, čia kažkas žiūriu, baršk, pasirodo metaliuką, netesu, uždėjęs, aha, vo. Nu, reik čia dėti. Unt viršaus. Na, niek. Kita pusė surinkau tvarkingai, žiūriu, kad čia netep kažkas jį. Va. Dabar bus gerai. Kodėtus. Žiūrėsim, tai susuksiu. Nu va, būsiu ganėtinai greitai apsukęs, sušilau, baisiai nesušalau, šiandien musiau aš nieko čia neapsikrapštysiu, įrankius apsitvarkysiu viskas, nes dabar gal įbaigti, galui aš laukiu tuos metalo vilnos šią savaitę ateis ir reduktoriaus tepals, tai tikiuos per šią savaitę kažkokią dieną pasikeisti reduktorių tepalą, ir apsišveidus lintuvus, ten visus tas apačias, kad galėčiau subinę pasidėti vietą. Ir viskas. Tad aš visus krūmus metalinius apsišveitu. O. Ir visas bus kaip įbaigts. Tada mums liks dar magė.
žiūrėt, prasirdyt, kam reikals, vis nerandu. Bandau surasti kažkokį YouTube'į, kaip pasijungti ar AUX, ar Bluetooth, ar tiesiog USB, ar kažkų, ką galėtum ne tik radijos ir kasetės, pabrėžiu, kasetės klausytis. Esat matę tą filmuką, kokiu 2000-ųjų vaikai, nu, ta prasme, 10 metų už mane jaunesnį, ten 15, į kasetę pasiėm, žiūri prie tas kilusias, nesuprant kas tas į. Tai va, kasečių, kadangi nebė, ir gal, bet jau nieks nebesiklauso, tai ko iš čia dabar, ko tu neįsikabini, bohurėlį. Na, tai vienu žodžiu reikia žiūrėti, kažkų pasijungt, ką galėčiau pasijungti, sakau, ar USB, ar auksą kokį, geriausiai būtų arba Bluetooth, arba USB, kad be kažkokių laidų. USB idealiausiai mus jau pasijungi, įsirašiai porą šimtų dainikį, net ne tik porą šimtų. Žinot, kaip būdavo seniau į kompaktą įsirašai, dar kai net nebūdavo MP3 įsirašai, kiek ten tildavo. Iki 20 dainų jau gerai atsimenu, ir iš 20 dainų dvi klausydavais. Kažiai, ką? Kad nenori išsikabinti. Viršutinis, o nulūžęs, taip pat. Blembački. Čia tiek daug nėra to darbo prie to mocio, kiek daug tų visų plastikų. Visk slėpta, paslėpta, kad būtų gražu, bet kai reikia išrinkti, surinkti ir ką veikti. Lembački. Nu čia į reikalų, nu. Į nenuot viršus užsikabinti kažko. Ko tu taip čiulniai čia dabar sėlindęs? Va, taip įlint gerai. Turiu užkišti už stabdžių žarnas, tada vėl stebuklingų būdų atlaužti, kad užlystų. Ensa. Kriokia, jeigu nori. Va. Jeigu nori, kriok. Jeigu pirma, taip užkišti. Nu, kaip dabar čia? Į bitrą išmatė. Kas jį dabar? Ko neįmė? Šalia būtų. Jautrat. Belecha mucha.
Matuoks visas. Čia jeigu nori, tipo dėk dvipusę juostą. Bet ant... Ne, ne. Ha, ant toks į. Nu, mylėjai mano. Nežinau. Tas motociklas yra Sado Mazo. Žinot, kodėl Sado Mazo? Nes kuo toliau žiūriu dabar į ekraniuką virš kameros, ką matyčiau motociklą, nes jūs nori, ką matytumėt. Kuo toliau, tuo labiau aš išsimyliu tą mocą. Man si gražus. Ant si ir toks, koks, aš nežinau. Paimki dabar patį naujausią Goldwingą, aš nekalbu apie kitas markės, patį naujausią Goldwingą. Ant nėra baisus pats naujausias, fakts, ant ir musiau 10 kartų techniškai tobulesnis viską, bet nu tas į gražus mocas, žiauriai. Ir kai pagalvoji, kad pirms šio motociklo modelis išėjo 88 metais, kas čia gaunas? 30 metų plus. Aš net nebuvau gimęs, kai tą mocą pradėjo gaminti. Ir, nu, aš biškį su naujesniu važiuosiu musiau. Ne musiau, iš tikrųjų 95 šis modelis, bet... Wow, lauku, nesulauku. Taip, ratai viskas paruošti. Tai dabar ku. Laukam tepaliuką, turi ateiti, skarbonkė. Ir ta metalo vilna. Tad bandysim pasikeisti, apsišveisti, pasistatyti jau subinei vietą ir susirinkti tai, kas yra išardyta. Ir tada beliks magiją atsardyti, susitvarkyti, pasižiūrėti. Gazą, nu į tokius visokius mini patobulinimus, pakeitimus, kažkokių rimtų jau tokių remontų. Nes man ratų keitimai visokie tokie vir rimti remontai, aš nekalbu apie visokius variklis taip toliau, bet kažkaip taip. Šiam video tiek iš Goldwingo chronikų. Susitiksim sekančiam video. Nežinau kada, gal po kokios savaitės. Nes dabar nenusimato greitų metų, ko galėsiu prieiti prie, nes trūksta kai kurių ingredientų, prieskonių, bet... Kai tik viską gausiu, kai tik turėsiu laiką, mes vėl grįšim. Dabar einu susitvarkyti įrankius ir ruoštis į darbą. Baratinklis reikia nuvalyti. Čiau, hebra. Neužmirškit paprenumeruoti. Iki pasimatymo.